CNC sindikatas. Kasiki. Aš manau, kad tai provokacija. Vakar man kas įsiminė? Nu kas įsiminė? Aš? Jeigu ne, aš visą viešbutį palikęs savo mamos mėgstas kojines. Thank you very much. Koridor laiką pažiūrėjau. Pamanės nėra. Neleis. Pamanė yra kamera, daip tu gavė. Jūsų supranta, kad yra ketvirtų. Nu, čia daug parūkį. Neįtikėtinė. Drevo tiltas. Aš esam laimingi. If your brain small enough and your cock big enough to be a star, to be a rock and roll star. Is that Kennedy's?